Golden State Warriors ekipa teko gerokai pavargti, kad iškovotų vietą NBA finale. Warriors 101-99 palaužė 7-osios vakarų konferencijos finalo rungtynėse Houston Rockets ir 4-us metus iš eilės žengė į finalą. Rebound.lt nori jums pristatyti Warriors derinį, kuris padėjo perlaužti rungtynės trečiajame kėlinyje. Puikiai po pertraukos rungtynėse Stephenas Curry pelnė 14 taškų per trečią kėlinį, o būtent du jo tritaškiai padėjo Warriors perimti rungtynių kontrolę. Vieną tritaškį Curry pataikė likus 5,5 minutės, po kurio Rockets persvarą ištirpo iki 3 taškų, o likus 4 minutėms Curry tritaškis Warriors išvedė į priekį. Būtent po to metimo Warriors nepaleido iniciatyvos iš rankų ir pirmavo iki pat rungtynių pabaigos. Abu Curry tritaškiai buvo patekti po to paties derinio. Žaidėjas svečiasi link krepšio, pritraukė kampe stojančio Jordano Bello žmogų, kurį Rockets palieka gana drąsiai, kadangi šis neturi patikimo metimo iš toliau. Prie Bello net neskuba prieiti Rockets aukšto ūgis, kai šis gauna perdavimą iš Stephano Curry, tačiau jo pusėn greitai kerta tas pats Curry, kuris gauna kamuolį į savo vidurio puolėjo, o Bellas iškart stato užtvarą. Curry ginančiam žmogui reikia įveikti užtvarą, kuris padaryti nespėja, kadangi Curry kamuolį išmeta labai greitai. Tuo metu atsitraukęs aukšto ūgis tiesiog neturi šansų priartėti prie Stefo, kadangi yra kur kas lėtesnis. Nors pirmajame epizode galima išvelgti neteisyklingą Jordano Bello užtvarą, kuri turėjo pasibaigti pražangą puolime, būtent čia Steve'o kerų darinys trečiajame kelinyje leido Warriors ekipai perimti rungtynes į savo rankas. Šią apžvalgą pristatė Rebound.lt komanda, nepamirškite paspausti patinka ant mūsų Facebook puslapio, kad nepraleistumėte daugiau jokių išskirtinių interviu ar išskirtinių apžvalgų.